Čekijoje šiandien prasideda 2 dienas truksiantys prezidento rinkimai. Balsavimo teisę juose turi daugiau nei 8 milijonai piliečių. Apklausos prognozuoja atkaklę kovą tarp 3 kandidatų – buvusio premjero, buvusio NATO generolo ir ekonomistės. Išsamiau apie pačius rinkimus ir iki jų vykusias politinės kovas kalbame su užsienio naujienų redaktore Jolanta Paškevičiūtė. Labadiena. Labadiena. Taigi, Jolanta, pirmiausiai, šalis Čekija turėjusi tokius prezidentus kaip Vaclavas Havelas, Vaclavas Klausas. Ar šie 3 bent kažkiek į tas asmenybės panašūs? Na, atsakymas trumpai drūtai – ne. Noriu pasakyti, nes iš tikrųjų Čekijoje prezidento institucija yra daugiau simbolinė. Jinai tokių realių galių neturi, tačiau net ir asmenybė gali daug nuveikti, būdama tokiame poste. Sakykime, prisiminkime, kad ir Vaclavą Havelą, kaip sako apžvalgininkai, kaip sako liudininkai, kad iš tikrųjų tokios asmenybės, kaip Vaclavas Havelas ar Lechas Valensa, pagaliau netgi turėjo jų svoris, turėjo didelės įtakos tam, kad būtų pradėta NATO plėtra. Kita vertus, Praha, ne tik tai, sakykime, architektūros, kultūros perlas, bet galėtų būti ir puikus Europos politikos perlas, tačiau to nėra. Ir faktiškai apžvalgininkai pastebi, kad ko gero Estijos, kurioje gyvena gyventojai tik tai tiek, kiek Čekijos sostinėje Prahoje, jos įtaka Europos Sąjungoje yra gerokai didesnė. Kita vertus, ar reikia tokio kišimosi Čekijos prezidento į politiką, kaip darė, sakykime, Milošas Zemanas, buvęs prezidentas, kuris nueina nuo arenos, blogos sveikatos. Jisai faktiškai daug daugiau reiškėsi politikoje negu jo pirmtakai. Buvo toks, energingesnis, bet jis buvo Rusijos ir Kinijos interesų Čekijoje toks, skleidėjęs, sakykime. Negi ginčiojasi su slaptosiomis tarnybomis dėl to, ar tikrai Rusija 2014 metais įvykdė sprogimą Čekijos karinėme sandėlyje ir dažnai brido į politiką, grasindamas vetuoti labai svarbius įstatymus. Taigi, ar reikia tokio kišimosi, ar iš tikrųjų, Čekijoje turi būti prezidentas toks, kad pagaliau ir sustiprintų jos įtaką Europoje ir Europos Sąjungoje. 8 iš viso kandidatai. Na, o 3 kurie gali iš tikrųjų pakeisti Milošą Zemaną. Bet suprantu, kad pagrindiniu favoritu šiuo metu vis dar yra laikomas Andrejus Babišas, buvęs premjeras, milijardierius, vadinamas populistu. Kas tai per asmenybė? Kas tai būtų per prezidentas? Na, jie faktiškai apibūdina kaip tokį Čekijos Berluskonį. Nes jis yra turtuolis, yra oligarchas, yra žiniasklaidos magnatas. Tačiau, faktiškai labai didelis teisminio persekiojimo šešėlis. Ir faktiškai prieš pat rinkimus jisai buvo panaikinti jam kaltinimai dėl sukčiavimo siekiant gauti Europos Sąjungos paramos ten vienam iš savo žemės ūkio verslui. Esą teismas nusprendė prieš pat rinkimus, tai čia yra Babišas, teismas nusprendė, kad nėra įrodymų, kad jisai ir jo padėjėja veikia iš nusikalstamų paskatų. Tačiau kita vertus šleifas dar tęsiasi, nes Prancūzijoje yra taip pat pradėtas tyrimas, ar Babišui perkant vilas šalies pietuose, Prancūzijos pietuose, galimai ar nebuvo plaunami pinigai. Todėl aš nežinau, reikėtų Čekijai tokio prezidento. Kita vertus, kaip sako analitikai, būtų didžiausia, tokia didelė faktiškai rinkimų staigmena, jeigu Babišas nepatektų į antrą turą. Labai galimas dalykas, kadangi faktiškai prieš parlamento rinkimus, po kurių Babišo partija liko opozicijoje, Babišo partija ANO taip liko opozicijoje, buvo prognozuojama pergalė būtent jo partijai, tačiau taip neįvyko. Laimėjo visiškai kitoks blokas, kuris yra toks priešpiraš, sakykime, Babišo partijai ANO. Taigi, sunku pasakyti, ar Babišas iš tikrųjų yra tas favoritas, kuris gali rimtai pretenduoti. Kita vertus, atotrukis tarp jo ir tarp kito kandidato, kuris yra Petras Pavelas, atsargos generolas, NATO buvęs NATO karinio komiteto pirmininkas. Jisai, kiek rodo apklausos, dabar pirmauja, tačiau
Bet štai matome jį nuotraukoje, vaizde. Tačiau jisai, jo atsilikimas Babišo nuo generolo Pavelo yra labai nežymus. Ir nežinia, na, kaip pakryps iš tikrųjų per rinkimus, kadangi Babišas jisai nors labai retai pasirodo dabar na, parlamente, jo labiau tai visi teisminiai dalykai. Tačiau kita vertus jisai šalininkų turi, nes ypač tie žmonės, kurie pajuto jo, na, sakykime, buvimo premjerų naudą, nes jisai dosniai dalyjo pensijas ir beje kalba tokia paprasta, liaudiška kalba, tikrai kitokia negu, sakykime, na, atsargos generolas ar trečioji kandidatė, kuri galėtų būti, na, pirmoji, galbūt bus pirmoji Čekijos prezidentė moteris, tai yra Danušė Nerudova, jinai ekonomistė, buvusi vieno iš universitetų rektorė, jinai atsilieka 4% nuo savo varžovų. Tai faktiškai yra nedidelis. Aišku, kad niekas dar nėra neaišku. Aišku, kad viskas, daug kas labai neaišku. O Jolanta, labai trumpai, ar aišku, pažiūrėjau, visų trijų favoritų... Na, štai matome, vat, Danušė Nerudova. Visų trijų favoritų pozicija Rusijos atžvilgių ir paramos Ukrainai atžvilgių. Na, iš tikrųjų, ko gero, pati aiškiausia ir pati tokia neigiamiausia yra paties Babišo, kuris mano, kad vis dėlto, kuris yra jau pasisakęs ir prieš paramą, tai reikia pirmiausia Čekijos reikalais rūpintis, o tik paskui teikti Ukrainai, na, sakykime, paramą. Generolas Pavelas labai aiškiai pareiškė paramą Ukrainai ir netgi jo paklausė, sakykime, ar reikėtų kariauti, jeigu staiga kiltų toks pats pavojus kaip Ukrainai Čekijai. Jisai pasakė labai aiškiai, kad kiekvienas karys turi, kiekvienas pilietis turi savo tėvynę ginti. Na, faktiškai Čekija teikia didelę dabar paramą Ukrainai ir remontuoja ten tankus ir pagaliau pati atsiuntė iš tankų ir šarvuočių ir visa kita ir jos parama ir piniginė yra didelė, skaičiuojama milijardais. Tad, na, pažiūrėsime. Aišku, geriausia būtų, jeigu kalbant apie paramą Ukrainai, ko gero mažiausiai būtų, na, tokia pageidautinas šiuo atveju, kad prezidentu taptų Babišas. Ačiū labai. Su užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė kalbėjomės apie šiandien Čekijoje prasidedančius rinkimus.